patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Gerbiamas Arūnas Valinskas. Taip, pas gerbiamą Algį Ramanauską. Pas Algirdas, pas Algirdas. Gerai, tada aš Aronas. Aronas, su dviem A. Nu, jeigu tu Aronas, tada ir iš A raidės, tada aš Ablaudas. Ablaukas, gerai. O tu kas tada? Aš tada Arūnas Valua. Gerai. O Valua be lietuviško vardininko galūnės kurias. Labai negerai žaisti lietuvių kalboje žaidimą, nes viskas baigėsi ant S, ne? Sekantis ir iš S. Ne, nebūtinai gali būti A, O, ten sakysim, tablo. Čia jau gudravimas būtų, čia visai. Taip, taip, tablo. Sveiki visi. Labas. Šiaip turėtų būti tablas arba švieslentė. Švieslentė, taip, bet labai ilgas žodis. O gerbiamas billboardas, kaip būtų lietuviškai? Vat pasakyk man, kad toks mandras kaip gandras. Gerbiamas billboardas, kaip būtų? Nu. Nu kaip? Tai aš tavęs klausiu čia. Tai pasakyk, vat. Aš sakau billboardas. Nu tai aš pasakysiu billboardas. Laikas šis toks yra. Bet aš pirmas pasakiau. Kas pirmas pasakė ant savęs pasakė. Taip. Tu atvažiavai iš to savo klaikios vietos, aš tai vieną kartą vežiau. Aš jį vežiau vieną kartą namus. Rūmai neišpasakyti. Vaflių vietoj šiferio stogas. Inga pasitinkas, man davė, įpylė man, kaip vestuvėse būna, kur turi išgerti, kad važiuotum. Duona, druska ir aišku. Nu, šiais laikais ant duonos, nu, buvo laikė amfetaminas, dabar kokainas, nes mes geriau gyvename. Klausyk, pradėkim nuo mislės. Nu, pasiruošiai kažką. 2,39, kas? Tai čia promilių kiekis, su kuriuo įkliuvo Nemuno Aušros kandidatė į Seimą. Madame Markovičienė. Atrodo, kaip surežisuodė, bet jis iš tikrųjų nežinojo, kad aš užduosiu iš tikrųjų. Aš įsiminu matai, nes mano 062 buvo. Tai tavo čia nesiskaito, tavo Anglijoje tu praeitum. Taip, ten kiek, man atrodo, 06. Gal net 08. 08, man atrodo, yra. Gal, gal. Tai tavo čia tas paskas nekaltas, fainas katinas gudobelių truputį ekstraktų. Jo, 239 jau rimta, jau rimta. Bet čia, klausyk, čia madam, ta prasme, jinai jau turėtų būti kolon visiškai. Gal, žinom, gal prieš tai buvo kažkoks ilgas vakarėlis švenčiamas ne vieną parą, o paskui viršaus ant senų mėlių, kaip sako, šiek tiek užmetė ir tada jau tas labai greitai. Skambinam jai, turi jos telefonų? Ne, neturiu, ne. Bet tu Žemaitaičio tirgai telefonų turėtum turėti? Ne. O gražulio? Turiu. Turi? Skambi. Ne. Specialiai mašinui palikau telefoną, kad nereiktų iš mano niekam skambinti ir kad nereiktų nieks man neskambinti. Mano bronius ir Litovsis yra skambinę gražuliui ne vieną ir ne du ir ne tris kartus. Ir ką gražulis? Jisai vienu metu mano telefoną užblokavo, aš jį savo skambinau. Jo, gražuliu, čia mano telefonas, jeigu ką. Žiūrėjau, turi dabar. Jis kažkaip užblokavo, bet kažkuriu metu jūs tai sakau, žiūrėjau, gal kažkaip pavyks, skambino pakelę. Tai greičiausiai jis įsigijo kitą telefoną. Ir nepersimėtė už blokuotų numerį. Užblokavimo, jo. Tai... Bet čia žiūrėjau, dabar jis ne tik Europarlamento narys, jisai ir vokalistas puikus. A, tu tai aš... Šeimininį duetą su sunum turbūt darys. Žinai, kas šiaip skau gaila yra. Iš tikrųjų, sunus atrodo puikiai, galėtų būti kaip aktorius. Toks, nu, taip. Geras toks. Mhm. Ir jis, jeigu tu matai, koks ten vardas tavo yra. Simonas, man Simonai. Atrodo. Nu, tu po to... Nenusiplausi, jau dabar sunku nusiplausi. Tu atrodo kaip normalus žmogus, nu žiūrėk. Aš nesakau, išsižadėk tėvo. Bet tu nedaryk šitų šūdų, tu gali geriau tikėjusi. Jis pakankamai aukštai sąrašai yra ir ten, žinai, kiek ten jie tikisi, ko nesitiki, bet jis turi šansų pakliūti į Seimą. Tai, žinai, jeigu galėjo būti Simonas Gentvilas... O man atrodo, kad jis kaip tik labai žemai, aš kažkaip užmečiau akį. Aš dabar nepamenu tiksliai, ten tu žinai, aš tiek negaišau laiko. Kaip tokiais atvejais sakoma, rašykite komentaruose, kas sekat gražulio partiją. Bet žiūrėk, jis konsolidavo džiauriai didelės pajėgas, kaip rusai urano operacijoje, kaip jis Stalingradą apsupo. Ten tai kas ten įėjo? Žiūrėk, ten visas tas, visi išskyrus Vaitkinius ir Taikos koalicijos. Taip. Taip, ten daug yra iš tiesų. Čia net tu su savo tą tautos prisikėlimo. O jeigu bent jau kažkuri iš tų gaus bent tiek, kiek gavo tautos prisikėlimo partiją, mūsų frakcija buvo 18, mes gavom 15 su viršum procentų daugiau mandatai. Tai čia bus jiems kosmosas. Už tai, kad praktiškai jau tokiam skirstime, bendrai matematiškai, vienas procentas reiškia vieną mandatą. Mhm.
skaičiuojant, taip. Na, ten priklauso nuo kiek pateko partijų, taip turiu. Tai šitoje vietoje vėliausiai atrodo Viktoras su taikos koalicija, nes jiems reikia perlipti 7%. Palauk, kodėl 7? Juos pripažino kaip koalicija, nes partija... Koalicijai galėjo kiti... Taip, kita riba. 5 yra partijai. Supratau. Bet nes jeigu perlipi 3, neperlipi 5, tai gauni, turi teisį į dotaciją. Mhm. Jeigu perlipi 5, jau gauni, dalyvauja skirstime. O koalicija reikia viršyti 7. O dotacija čia kanceliariniam išlaidom? Nežinau, ten kažkam, bet ten... Trašom. Politinė veikla vysit. Okay. Tai, tai šitoje vietoje iš tiesų aš nelabai supratau, jisgi patyręs politikas ir kaip jie pasiskaičiavo ir kodėl. Tai ten irgi surinko tą iš Sirijaus Puidoką. Tai. Ten tokių irgi gerų yra ten veikėjų. Tratas jis irgi. Jo. Tratas Tutkus. Dar kažkas. Tai... Tutkus. Aistė Pilvelytė. O čia tai yra, čia tai man tai, nu nesakysiu keista, bet nemalonu. Aš turiu versiją, kodėl tai padaryta. Kodėl, sakai? Sakyk arba dabar, arba niekada. Ir užtilka amžiams. Taip. Dar mūsų laikais, 2008 metais, buvo galima ten koncertuoti ir taip toliau, pas rinkėjus nuvažiavus po to, tai buvo tiesiog griežtai uždrausta, nes tai laikoma rinkėjų papirkinėjimu. Bet... Čia tas pas, kai Inga dainavo tavo... Taip, ir Donaldą dainavo, ir Antanas Nedzinskas dainavo, ten tas pats Dinius, Legitas Kernagis, ir taip turėjau. Buvo graži kompanija. Bet po to tai buvo daryti uždrausta, nes tai laikoma rinkėjo papirkinėjimu. Bet jeigu tas žmogus yra partijos sąraše, niekas negali pasakyti, jam kaip kandidatui, kaip bendrauti su rinkėjams kaip kandidatui. O čia loophole. Taip, jis gali kalbėt, bet jis gali dainuot. Jis gali tonaliai kalbėt. Taip. Aš nedainavau, aš tonaliai taip. Kalbėjau. Ne, aš dainavau tiesiog, vat, aš pristačiau savo programą dainomis. Arba šokau dar kažką gal. Ten šokis jie... geriau. Aš dabar pagalvoju, kaip gerai, kad tu nedainavai niekada. Bet žiūrėk, jeigu dainavau, tu... aš daug kur esu didavęs, taip. Su Žilva Žvaguliu alaus danguje nėra, su Marinskinė saulė nusileido, su Žilva, kai žmonos išvažiuoja. Da, aš esu net solinių albumų galėčiau leisti. Paprašyk Dambrausko, kad paprodusuotų. Ne, gal tiesiog, gal nereikia, tiesiog jis dabar turės reikalų. Bet čia, ta norma, aš suprantu, kad yra dabar galima paeiti, kad bendraujai, bet jeigu tu, pavyzdžiui, būtum svarstumas etikos komisijoje ir dar blogiau ten kur nors prokuratūroje, tai tu galėtum sakyti, aš taip dainavau, bet tai nėra papirkinėjimas, nes aš dainavau labai negerą dainą, labai šlykščią dainą. Čia šiuo vietoj nieks turinio nežiūri, žiūri faktinės teisinės aplinkybės, realiai, kad tu esi sąraše kaip kandidatas, esu. Ir viskas, o bendravimas su rinkėjais, jisai nėra apibrėžtas niekaip, nedraudžia to daryti. Jeigu aš nesu kandidatas sąraše, tai tas sąrašas, kuris mane pasikviečia, jis papirkinėja rinkėjus. Vat čia paprasta riba labai nugrįžta. Galima išsirašyti sąrašą, po to išsirašyti. Taip. Tai grįžtame prie Gražulio. Mes turim ten gana plačią koaliciją. Kaip tu manai, kas iš ten pateks į Seimą? Aš manau, kad nei vienas. Nei vienas? Nei vienas. Aš jau minėjau keliuose pokalbiuose, galbūt, kad aš klystu, bet mano nuomonė yra tokia. Man tikrai nepatinka tai, ką kalba ir kokios yra turinys kalbos Žemaitaičio. Bet man patinka du dalykai. Pirmas, tai, kaip jisai dirba, kaip administratorius, kaip organizatorius ir visa kita. Ir žinai, kodėl man patinka? Todėl, kad aš pats taip dariau 2008 metais. 5 kartais. 5 skaičius varo 7, 8, kiek eina, tiek ir varo. Kitas dalykas, Nemuno Aušra yra kaip tas vilkas, miško sanitaras arba genys. Taip. Jisai surenka tuos trupinėlius, tų mažiukų va šitų, kurie ko gero, kad nepateks nei vienas iš jų. Net vien mandatės aš nematau jiems ypatingai šansų. Žiūrėk, šiaip jau taip vertinant realistiškai principų mažesnė blogybė, tai Žemaitaitis būtų turbūt mažesnė blogybė, su jo turbūt galima dylinti už kulisiuose. Žiūrėk, jis pastapinais būna labai malonus ir gražiai kalba ir netgi jokavai. Dylin galima, jis įpratingas bičias, mes
buvom to, jis pirmą kartą buvo toje pačioje kadencijoje, kaip ir mes, jis 2008 metais buvo. Jis teisininkas, ir bet tokį jis tapo 12-14 metų kadencijoje, pačioj pradžioje jis tapo Seimo vicepirmininku, jisai iš tiesų labai normaliai, kaip valstybininkas dirbo, atliko savo pareigas. Po to, matyt, nusprendė, kad reikia kažkaip išsiskirti, nes... Gal pajuto pavojų, kad tos save tradiciniam arba ilgiau esančios partijos, jos tiesiog jį asimiliuos. Ir jis nusprendė eiti šituo keliu. Asimiliuos kaip priebalsį. Na, nebūtinai kaip priebalsį, bet kaip sakysim, kaip politika, kuri suvyriškins į savo pretinį organizmą. Ir iš dalies jisai pasielgė taip, kaip pasielgė mes, nes mūsų daug žmonių buvo kviečiama į kitas partijas, į sąrašus, mes nusprendėm, kad darom patys. Tai lygiai tas pats, viens prie vieno praktiškai, intencijos gal būtent kitokios, bet pats veikimo mechanizmas būtent toks. Ir tada atsiranda identiteto klausimas. Tos politinės jėgos. Reikia pritraukti į save dėmesį. Ir prasideda tada jau tie vaikščiojimai, sakysim, ant peilio ašmenų. Galbūt vieną kartą jis ten peržengė, galbūt ne vieną kartą teismas konstitucinis pripažino, kad jis sulaužė priesaiką. Jis pasakė tiesiai šviesiai, aš pasitrauksiu, bet ačiū konservatoriams, mes dar gausim 10% daugiau reklamos. Taip ir buvo. Kaip politinė jėga. Tai tas jo veikimas yra būtent toks. Ir jam dabar didžiausias, ko gero, laukimas ir konfūzas, kad jeigu jie pasiekė pakankamai gerus rezultatus, turi, kad žmonių, aš įsivaizduoju, turės frakciją kažkur 10-15 žmonių gali turėti. Nes jiems su vien mandatininkais yra problema. Greičiausiai jis bus vienintelis, kuris laimės vien mandatę. Nes kiti nauneimai. Taip. Net ir važinėdamas į antrą turą reklamuoti, jeigu kažkas praeis iš jo, jis ko gero neturės tiek svorio. Savo vienmandatėj, mūsų vienmandatės buvo netgi kaiminystėj. Šilutė Pagėgė ir Šilutė Šilalė. Tai mes buvom kaimynai dar tais laikais. Tai šitoje vietoje, aš manau, kad jis ir toliau dabar tęs tą tokią retoriką. Man labai keisti tų tradicinių partijų tokie viražai, kad, pavyzdžiui, Blinkevičiūtė iki šiol nepasakė, ar jinai bus premjerė, jinai aiškina, kad jinai imsis atsakomybės formuoti vyriausybę. Tai jeigu tavo partija laimėjo, tai tu ir formuoji, bet ar tu būsi premjerė, jinai neatsako. Ir kitas dalykas, tas pats klausimas dėl to paties Nemuno Aušros varianto, dėl Žemaitaičio, tai nėra nubrėžta taip kategoriška riba kaip su konservatoriais, kad čia su šitais tai tikrai ne, o su šitais ko gero nežinom dar, nes Žemaitaitis peržengė ribą. Bet jeigu jis atsiprašys ir pasakys, daugiau neperžengsiu ribų. Aš taip niekada nedarysiu. Jo. O jis turi kokią, na gerai, 15 frakciją ir jos trūksta. Sakys, jaunas pasikarščiavo, čia prieš rinkiminė retorika ir visa kita ir taip toliau. Ir manau, kad jie užsimerks ir sudarys koaliciją. Jie tai šiuo apie socdemus. Aš prognozuočiau vis dėl to, kad nežinau, ar jie laimės daugiamandatėj, daugiausia procentų balsų, bet sudėjus su vienmandatininkais, jie turėtų turėti apie 35-45 tokią frakciją, pakankamai didelę. Ir tada dar pridėkim tos galimus Žemaitaičio 15, tai jau nedaug ir trūksta. O gali būti, kad Blinkevičiūtė yra tiesiog jau negyva ir už ją kalba kažkokia pučia malelėje. O čia jau pereisim tada ne, o rimtai kalba, tu su ją pažįstamas? Taip, esam bendravę tikrai pakankamai daug. Jos pažintis su manim vyko, aišku, dar prieš dalyvaujant politikoje, renginiuose prasilenkdavom, o politikoje tai buvo... Ko gero, viena iš pačių nemėliausių ir tokių labiausiai užknysusių pažinčių, kai aš pažinau ją kaip politikę, jau ten ministrai buvo patvirtinti 2008 metais, aš jau dirbau Seimo pirmininku ir vyksta vyriausybės valanda, kai sėdi ministrai ir ten klausinėja tų ministrų ir kitų pareigūnų Seimo nariai. Dažniausiai opozicija.
Ir aš pirmininkavau posėdžiui, o jinai prieš tai buvo SRDK, ne SRDK, šito socialinių reikalų ir darbo ministerijos vadovė, ministrė. Pensininkų... Angelas. Taip, pensininkų angelas. Ten žadėjo visokias tenais ir tas pensijas, didelės ir taip toliau, nes socdemai kaip tokia politinė jėga, jis stengiasi neviešinti tos situacijos, kuri tikrai artėjo su pasaulinė krize. Ir paskui jie pradėjo rėkti, kad čia konservatoriai tą krizę sukėlė, kas yra absoliutinė sąmonė. Ir jis vis daug per tą vyriausybės valandą, jinai įsėdėdama, ką tik buvusi ministrė, va tik sudėjusi įgaliojimus, ir jinai klausė, o tai kaip bus su tais jūsų pažadais pensininkams dėl to viso vat, milijardo, kur jūs jį ištaškėt, kodėl jo nėra? Tarsime, jie per tuos ketverius metus tiek, ir aš sėdžiu ir aš netikiu savo ausim. Taip, o jinai įsistačius tokias mirksinčias kurmio akytės, nieko nematau, nieko nežinau, ir vat, jūs pasiaiškinkit, dabar jūs vyriausybė pasiaiškinkit, kaip ten buvo. Šitas atvejas, kai jas tai kaupė tuos metus pinigus. O... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.